Labadiena, aš esu gydytojas Vaidas Krikščiūnas, esu anesteziologas ir dirbu Kauno kliniko akušerijos ir ginekologijos padalinyje. Trumpai supažindinsiu jūs su gimdymo skausmo malšinimo būdais. Pirmiausia, įžangai keletas svarbių tiesų apie tai. Tai gimdymo skausmas yra normalus reiškinys. Ta reikia suvokti, tą reikia žinoti ir tą nuostatą reikia jau įsisamonti iki prasidedant aktyviai gimdymo veiklai, todėl kad tas turi reikšmės tolimesniam gimdymo skausmo savimalšinimui. Pats skausmo intensyvumas yra subjektyvus reiškinys, skausmas yra sunkiai išmatuojamas. Ir labai individualus kiekvienai gimdyvei. Todėl mano patarimas nesiremti draugų, mamos, giminaičių, draugių patirtimi, todėl kad tai gali būti klaidinanti informacija. Pats gimdyvės noras malšinti gimdymo skausmą jau yra indikacija tą daryti, kai prieš tai suteikta visa reikalinga informacija ir moteris supažindinta su visais būdais, su galimais sunkumais, komplikacijom ir panašiai. Ir pati tinkamiausia skausmo malšinimo būdą be abejo parinks gydytojas anesteziologas, atėjęs į gimdymo palatą ir atsižvelgęs ir įvertinęs konkrečią akušerinę situaciją, kraujo tyrimus, bendrą būklę ir panašiai. Visus gimdymo skausmo malšinimo metodus galima stambiai suskirstyti į maždaug 4 tokius blokus. Tai yra visi nemedikamentiniai metodai, inhaliuojamoji analgezija arba įkvepiamoji analgezija, medikamentiniai metodai ir regioninė analgezija. Šiek tiek detaliau apie kiekvieną iš jų. Nemedikamentinių metodų yra visa aibė, tai ir vanduo, muzika, aromaterapija, visai relaksacinių kvepavimo technikų, mankšta, padėties kaitulimas. Noriu akcentuoti ir tai, kad labai svarbu yra moters moralinis pasiruošimas bei nusiteikimas gimdymui. Gimdyvė turi jaustis saugi, turi gauti visą informaciją, vyro artimųjų dalyvavimas taip pat labai prisideda teigiamai prie gimdymo skausmo malšinimo. Imant bendrai, tai labai rekomenduoju ir labai siūlau nepamiršti visų šių metodų prieš renkantis medikamentinius ar invazinius nuskausminimo būdus, todėl kad jie gali būti labai ir labai veiksmingi. Ir dalį iš jų galima atlikus tam tikrus namų darbus pasiruošti jau prieš patį gimdymą. Čia yra keletas paveikslėlių. Inhaliuojamoji arba įkvepiamoji analgezija. Kas tai yra? Tai yra linksminančių dujų ir deguonies mišinio kvepavimas sąrėmio metu. Kaip tą daryti išmokys anestezijos slaugytoja, kuri atsistums paveiksliukę parodytą aparatą ir gimdyvė sąrėmio metu užsidės kaukę ir kvepuos tą dujų mišinį. Tarp sąrėmio kaukė yra atitraukiama, dujos į aplinką niekur neina, kadangi aparatas turi vožtuvą ir vyksta polisis. Prieš užėjant sąrėmį vėl uždedama kaukė ir kvepuojama. Medikamentiniai metodai tai yra analgetikų arba vaistų nuo skausmo švirkštimas į raumenis arba į veną. Tai pas mus dažniausiai naudojami vaistai yra paracetamolis, kurį mes lašiname į veną, bei petidinas ir remifentanilis, kurie leidžiami į raumenis arba į veną. Pastarieji du yra priskiriami opiatų klasėje arba kitaip vadinamų narkotinių analgetikų
grupė. Šiol auksinis standartas išlieka regioniniai nuskausminimo būdai, tai yra epidurinė analgesija. Nereikia nepamiršti, kad tai jau yra invazinis nuskausminimo metodas, reikalingas procedūros metu reikalingas gimdyvės bendradarbiavimas, be abejo, būtina anesteziologo konsultacija bei aptarimas su gimdyve. Esant reikalui, jau kai atliktas epidurinis nuskausminimas, galima atlikti ir Cezario pjūvio operaciją. Na ir kartais mes šią procedūrą atliekame ir dėl medicininių indikacijų. Tai atrodo maždaug taip, procedūros metu bus į epidurinį tarpą įvedamas plonas kateteris ir per jį švirkščiami vaistai. Po gimdymo kateteris pašalinamas, uždedamas mažas tvarstukas ir kažkokių specifinių apribojimų po to nėra. Gali kilti klausimas, kaip visi būdai veiks vis dar negimusių vaisių. Atsakymas būtų toks, kad visi gimdymo skausmo malšinimo būdai, jeigu jie atlikti laiku, teisingai, įvertinus akušerinę situaciją, bendrą būklę, nesukelia arba praktiškai, kliniškai, nereikšmingai veikia vaisių ir yra saugus bei veiksmingi. Ir pabaigai pasikartosiu, kad kadangi skausmo kelias baigėsi galvos smegenyse, kuris ten suvokiamas kaip toks, tai visi tie namų darbai, kurie buvo paminėti prie nemedikamentinių būdų, yra labai svarbus ir gali turėti labai teigiamos ar net lemiamos įtakos gimdymo skausmui. Ir būtent dar ir todėl gimdymo skausmas nemalšinamas jam dar neprasidėjus. Todėl, kad tą padarius iš anksto, mes užblokuojam natūralius fiziologinius skausmo malšinimo kelius, kurie įsijungia atsiradus gimdymo skausmui. Ir reikia atsiminti ir tai, kad idealaus būdo malšinti gimdymo skausmui nėra. Vieni yra labiau invaziniai, kiti yra mažiau invaziniai, vieni yra galbūt vienai labiau veiksmingi, kiti mažiau veiksmingi. Todėl tokio idealaus visoms tinkamo ir pritaikytino būdo nėra. Ir būtent gydytojas, anesteziologas, atvykęs į gimdymo palatą, suteikęs visą reikiamą informaciją, vertinęs tyrimus, bendrą būklę, akušerinę situaciją, jums parinks patį optimaliausią nuskausminimo būdą. Tai labai ačiū uždėmesi. Na ir mano palinkėjimas visoms, ypatingai pirmą kartėms, būti iš tų 10% laimingųjų, kurioms gimdymo metu skausmas yra minimalus arba jos jo visai nejaučia. Sėkmės!